Šiandien žiniuose matysite. Vėluojant vandentvarkos projektui, jo užsakovai grasina pradėti skaičiuoti delspinigius. Šiaulių įstaigų vadovai užuot ilsėjasi kaupė 10 tūkstančių litų atostogų išmokų. Darželio grupės kūdikiams įkūrimas atidėtas dar mažiausiai metams. Labas vakaras, eteryje žinios. Jau antrą vasarą nesibaigė vandentvarkos projektas Donelaičio gatvės ir Pabalių mikrorajonuose. Dėl įsipareigojimų nevykdymo rangovams grasinama piniginėmis baudomis. Už poros savaičių projekto užsakovai tikina pradėsiantys skaičiuoti delspinigius. Tuo tarpu sunkiai pravažiuojamos gatvės jau tapo tikrų išbandymų ne tik gyventojams, bet ir ugnegesiams. Milijoninis vandentvarkos projektas Donelaičio gatvės ir Pabalių mikrorajonuose vis labiau vėluoja. Nors visi darbai turi būti baigti už poros savaičių, čia vis dar triūsia darbininkai, tiesiami vandentiekio ir nuotekų tinklai. Darbai vėluoja, likę pakloti dar apie 1,5 km tinklų, pagrindė Donelaičio gatvė ir ten įvadai žmonėm, bet tai jų darbų kokybė gen rangovo. Nuo pat pradžių netenkino, tai nuo praėjusių metų, kada jie pradėjo dirbti, tiek Pabalių kvartalė, tiek Donelaičio kvartalė, tai pati organizacija, pats požiūris, pats valdymas projekto. Vėluojant darbams įvairiais nepatogumais nepaliauja skūstis gyventojai. Daugelis gatvių sunkiai pravažiuojamos. Ta patvirtina net ugniagesiai gelbėtojai vykstantys gesinti gaisrų. Išraustos gatvės viena iš priežasčių, dėl ko nukentėjusieji pagalbos kartais sulaukia vėliau. Turi būti pranešta konkrečios gatvių atkarpos, jų apvažiavimo ir privažiavimo keliai, taip pat laikas. Nuo kada iki kada turi būti, kada bus perkasta. Iš dalies šitą pranešimą rangovai atliekantis darbus duoda, bet užsitęsus darbams, pas mus informacija yra, kad jau liktai gatvė atidaryta, o iš tikrųjų būna problema. Dėl prastai atliekamų vandentvarkos projektų darbų ir nevykdomų įsipareigojimų, rangovams dar pavasarį teko teisintis net miesto valdžiai. Nors pastaruoju metu darbai vyksta kur kas sparčiau, projektas, pasak jo užsakovų, nebus baigtas laiku. Grasinama skaičiuoti delspinigius. Po Liepos 20-os sankcijos yra visai kitokios, tai yra 0,05% už kiekvieną pavėluotą dieną nuo sutarties sumos. Tai būtų į dieną panašiai apie 4,5 tūkstančio. Kitokių svertų dėja šiandieną mes neturim. Vandentvarkos projekto užsakovai bendrovės Šiaulių vandenys vadovai gyventojams žada, kad visi vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo darbai bus baigti iki rugsėjo. Iki to laiko turi būti paklota ir asfalto danga. Šiuo metu išasfaltuota vos 200 metrų atkarpa. Aina Valčiukaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių savivaldybės įmonių vadovai vengia atostogauti ir kaupia atostoginius, kurie siekia jau ne vieną 10 000 litų. Tokias įspūdingas sumas metų metus netostogavę vadovai prisidėtų prie išeitinės kompensacijos, jei nuspręstų išeiti iš darbo. Savivaldybės valdžia apstulbo pamačiusi, kad kai kurių miesto tarybai pavaldžių įmonių vadovai neatostogavo metų metus. Kai kurie iš jų be atostogų pasirodo dirba jau ko ne dešimtmetį. Savivaldybės atstovai sako ne tik suabejoja dėl kokybiško tų asmenų darbo, bet ir išsigandė sumų, kurias už nepanaudotas atostogas reikėtų išmokėti vadovams keičiant darbą arba išeinant į pensiją. Vadinamųjų atostoginių sukaupta 10 000 litų. Kai kuriuose įstaigose vadovų uždarose akcinėse bendrovėse, kurie atostogose nebuvę po kelis metus ir atostoginių susikaupė po 40 000 litų. Todėl galvojam, kad ir tai yra iškreipiama, matyt, kad apmokėjimo sistema tokiu atveju. Ir vadovai galbūt nepailsėja. Manau, kad jeigu įstatymą numatyta atostogos, tai jos turi būti ir naudojamos. Savivaldybės administracija nusprendė, kad bendrovių Šiaulių energija, Busturas, gatvių apšvietimas bei Šiaulių turgus vadovai neturėtų būti sukaupę nepanaudoto atostogų daugiau nei už 2 metus. Numatoma, kad dabar neatostogavusiems asmenims teks ilsėtis gerokai dažniau. Per keletą metų
tų įmonių vadovai turi padėti sutvarkyti. Rekomenduosime eiti į metus 2-3 kartus atostogų. Savivaldybės duomenimis įsakymas taikomas ne tik aukščiausiams minėtų įstaigų vadovams, bet ir jų pavaduotojams. Juolab, kad kai kurie jų netrukus lauks pensijinio amžiaus. Įstatymai neva nedraudžia neatostogauti, tačiau 10 tūkstančių litų išeitinių išmokėti esą būtų kiek didelė našta pačioms įstaigoms. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių miesto savivaldybė ruošiasi stiprinti atliekų tvarkymo įmonės kontrolę. Miestas esą rūpinasi, kad naujas šratso skelbiamas daugiamilijoninis konkursas atliekų apdorojimo linijai įrengti vyktų sklandžiai. Šiaulių savivaldybė susidomėjo Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centro veikla, kurį laiką miesto politikai didelio dėmesio įmonės veiklai neskyrė, mat tuo metu kaip tik keitėsi savivaldybės valdžia. Dabar, kai atliekų tvarkytojai ruošiasi įgyvendinti daugiamilijoninį Europos remiamą projektą, jiems prižiūrėti kuriama speciali darbo grupė. Neturėdami ten savo stovą, norime vėlgi kaip didžiausi dalininkai įsitikinti ir patarti, kad viskas vyktų taip, kaip yra suplanuota. Dėl to buvo ir prašoma pateikti konkurso, kalbam apie mechaninio biologinio įrenginių statybą ir operatorius parinkimo konkursą, kad na, tai vyktų tinkamai, todėl mes ir mūsų specialistai, kurie gali nepažeisdami be abejo viešųjų pirkimų įstatymo, įsijungti šitą procesą ir pasižiūrėti, kaip vykdoma, galbūt savo patarimais ir padėti šrasui. Iš Šiaulių miesto atliekų tvarkytojai surenka beveik pusę apskrities šiukšlių kiekio, taigi šiauliečiai suneša ir didžiausią rinkliavos dalį. Matyt, todėl savivaldybės valdžia nori ir didesnės kontrolės. Neoficialiai kalbama, kad Šiaulių politikai nepatenkinti, jog negalėjo kontroliuoti pavasarį šraso skelbto mažesnio konkurso laikinosios atliekų rūšiavimo linijos įrengimui. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Rudenį iki mokyklinio amžiaus vaikai sugužės į šiltesnius darželius, tačiau ne visiems miesto darželiams, kuriems būtinas remontas, miesto savivaldybė iš biudžeto skyrė lėšų. Be to, politikų žadėtos darželio grupės kūdikiams Šiauliuose taip pat dar teks palaukti. 7 Šiaulių miesto darželiams remontuojami stogai. Norint atlikti visus numatytus darbus, buvo paimta beveik 2 milijonų litų paskola. Miesto savivaldybės statybos skyriaus vedėjas Evaldas Vaičeliūnas sako, kad šie darželiai, kuriems reikia pakeisti stogus, renovuojami pagal iš anksto numatytą grafiką, tačiau pripažino, kad šių darželių būklė nėra pati blogiausia. Šiais metais nuspręsta pakeisti stogus šiems darželiams. Žiburėlis, Kregždutė, Voveraitė, Rugėgėlė, Pušelė, Pupų pėdas ir logopediniam darželiui. Tikimasi, kad renovacijos darbai bus užbaigti iki rugsėjo 1 dienos. Lopšelio darželio grupės atidarymas kelių mėnesių amžiaus vaikams atidedamas iki kitų metų ar dar vėlesniam laikotarpiui. Miesto savivaldybės, investicijų ir miesto plėtros skyriaus vyriausioji specialistė Ija Jensienė sako, kad projektas sustabdytas dėl lėšų trūkumo. Kūdikių iki 1 metų grupė bus atidaryta darželyje Sigutė, tačiau miesto savivaldybė pirmiausia turi skirti lėšų šio darželio šildymo sistemos renovacijos darbams. Neaišku, kodėl buvo pasirinktas vienintelis darželis Šiauliuose, iki šiol kūrenamas anglimis ir neturintis centralizuotos šildymo sistemos. Jei bus skirtos lėšos iš savivaldybės biudžeto, tada bus galima įsisavinti daugiau nei 2 milijonus litų iš ES struktūrinių fondų. Už šitą sumą būtų galima renovuoti visas darželio vidaus patalpas, nupirkti baldus, kompiuterius ir rengti metodinį kabinetą. Grupėje iki 1 metų galės būti iki 6 vaikų. Lietuvos karinio oro pajėgų aviacijos bazėje paminėtas Zoknių įgulos įkūrimo 80-metis. Iškilmingoje šventėje prisiminti pirmieji skrydžiai ir garsiausi Šiauliuose dislokuoti lėktuvai. Vienas iš jų tarp atlantinį skrydį atlikęs lėktuvas Lituanika 2. Šiauliuose aerodromas oficialiai buvo atidarytas 1931 metais, kai Lietuvos karinėms oro pajėgoms ėmė trūkti vietos Kauno kariniame aerodrome. Buvo gana stipriai išvystyta aviacija ir reikėjo plėstis. Kaip tik 1930 metais Antano Gustaičio lėktuvai pradėjo serijinę gamybą Gustaičio lėktuvų AMBO 3 ir 5.
gamyba ir reikalingas buvo naujas aerodromas, kad, sakysim, dislokuotos lėktuvus. Zoknių dvaro laukai buvo pasirinkti dėl grunto. Netrukus šioje vietoje pradėjo dykti pirmieji pastatai, aerodrome dislokuota 40 lėktuvų. Čia buvo dislokuota labai nemažai aviacijos, 3 eskadrilės, bendras skaičius galėjo būti nuo 35-40 lėktuvų. Galbūt pakelimo atako kryptis buvo orientuota priešingai nei šiuo metu. Jinai buvo orientuota į pasienį, galbūt tikimasi buvo grėsmės iš pasienio. Dabar pakilimo takai yra pastatyti pagal vyruojantį vėją, vadovaujantis aviacinę logiką. Prieš karą bazėje stažavusi ir šiuo metu 99 metų aviacijos veteranas Viktoras Ašmenskas. Veteranas iki šiol prisimena vieną iš pirmųjų savo skrydžių, kurį teko atlikti su itališku 12 bombų skraidinančiu bombonešiu. Tūpdamas padariau ožytas, pašaukau aukštaukai, vėl trinktelėjau, dabar aš įtraukau nugarą, sakau, duos sukaupšiu man į nugarą, kad tokį ožį aš padariau. O jis sako, matai, sako, su šitais lėktuvais mūsų ne taip, kaip su jūsų, sako, subirėtų tuo jausiu nuo tokio ožio. Man patiko. Aviacijos bazės istorijoje daugybė lėktuvų. Vienas iš jų 1935 metais tarp atlantinį skrydį atlikęs legendinis lėktuvas Lituanika 2. Įvairių šalių, itališki, lietuviški, vokiški, įvairios lėktuvai čia buvo. Ir ta pati Lituanika 2 buvo priskirta būtent čia ir dislokuota čia ir pabaigė savo gyvenimą čia. Minint Zoknių įgulos įkūrimo 80-metį apdovanoti nusipelnę kariai, pasodinti 9 ąžuoliukai simbolizuojantis karo aviacijos simbolį Vyčio kryžių. Vėliau šventės dalyviams surengtas parodomasis naikintuvų pasirodymas. Ačiū, kad žiūrite žinias. Toliau laidoje kultūros naujienos. Gero vakaro. Labas vakaras. Malonu ir vėl sulaukti jūsų dėmesio. Šiaulių dailės galerijoje galima pamatyti net 3 naujas parodas. 2 jų vienoje ekspozicijų salėje. 2 skirtingus žanrus ir technikas reprezentuojančių, tačiau tuo pat metu glaudžiai susijusių ekspozicijų autoriai – tėvas ir duktė – Rimantas Bagdonas ir Simona Bagdonaitė. Šiaulių dailės galerijoje vienoje erdvėje atidarytos 2 gana filosofiškos, gilias temas paliečiančios parodos. Šiaulietis tapytojas, skulptorius Rimantas Bagdonas pristatė naujausius savo darbus parodoje kiek makabriškų pavadinimų Mirties prisiminimai. Žinomas menininkas šį kartą nustebino kiek netikėtų, jo kūrybai neįprastų darbų stiliumi. Autorius parodoje pateikęs net keliomis technikomis atliktus kūrinius, pasakoja šįsik per savo meną norėjęs su žiūrovais. Žiūrovais pakalbėti labai svarbia, tačiau kažkodėl žmonių dažniausiai vengiama mirties tema. Rimantas Bagdonas įsitikinęs, kad iš tiesų mirties bijoti nereikėtų. Anaip tol, kur kas svarbiau ją suvokti, pakeisti savo požiūrį, kad gyvenimas taptų kur kas prasmingesnis. Tokia paroda, sakyčiau, šiek tiek, kad žmonėm pakasyti galvas, kad jie turėtų tam tikrų minčių apie savo egzistavimą, tarkim netgi kai kurie darbeliai apie daiktų kaupimą yra parodyti mano, kad jie, sakykime, pabaigus egzistencijos visai nebereikalingi, kažkas juos perima po to ir kad irgi susimastyti, koks jų kiekis gali būti, kad nepasiduotų irgi reklamom tom vartotojiškom kažkiek tai jų atsisakyti. Nu, irgi atima energiją nuo žmogaus, atima laiką. Pinigus. Menininkas prisipažįsta kruopščiai rengęsis šiai parodai. Joje ne tik meno kūriniai, bet ir sukauptos žinios. Remtasi mintimis apie klinikinę mirtį, nes aš toliau savo protų negaliu siekti, sakykime. Tai yra rašytiniai šaltiniai, yra gydytojų tyrimai, pavyzdžiui, Maudi yra prašęs gyvenimas po mirties, yra liudininkai, kurie įsikapstė iš tų situacijų, tai tais remdamasis ir sukūriau kai kurios kūrinių. Greta jau žinomo menininko savo kūrybą pristatė dar tik debiutuojantį, tačiau menotyrininkų jau vertinama kaip labai perspektyvi kūrėja Rimanto Bagdono duktė Simona Bagdonaitė. Grafikos darbus žiūrovų teismui atidavusi autorė sako, jog jie su tėčiu darbų specialiai nederino, tačiau ir jos pasirinkta tema gyvenimo sapnavimas glaudžiai siejasi su Rimanto Bagdono gvildenama mirties tema. Vis tik jauna menininkė prisipažįsta, kurdama labiau pasitikėjusi savo vidiniu
pasauliu. Daugiausia viską iš vidaus, maždaug daugiausia iš savęs remiuosi, ką tie sapnai gali reikšti, kad atspindėti vidinės būsenas, kad, na, taip maždaug, arba kad nesusapnuoti vaizdiniai kartais gali virsti realius košmarus, na, maždaug viską iš savęs remiuosi. Rimanto Bagdono ir Simonos Bagdonaitės parodas dar galima pamatyti Šiaulių dailės galerijoje. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Ta pačia pavakare Šiaulių dailės galerijoje atidaryta dar viena paroda. Minint tarptautinę architektų dieną pristatyta paroda Japonijos architektūros naujoji banga, kurioje 5 jaunų Japonijos architektų netradicinės architektūros idėjos. Greta jų 7 šiauliečių architektų darbai. Liepos 1-ąją minimai tarptautiniai architektų dienai paminėti Šiaulių dailės galerija skyrė gana netikėtą parodą. Čia atidaryta žinomų architektų, ne tik architektūros darbų paroda. Ekspozicijoje Japonijos architektūros naujoji banga pristatoma 5 jaunų Japonijos architektų kūryba. Ekspozicijoje galima išvysti architektūros kūrinių maketus, taip pat realius jau įgyvendintus architektūrinius sumanymus, fotografijas, taip pat netradicinės architektūros idėjas. Kuratorių tikinimu pasauliniu etalonu laikomos šiuolaikinės Japonijos architektūros meninę kokybę ir įvairovę reprezentuoja parodoje pristatomas architektų skirtingas kūrybinis braižas. Nuo neįtikėtinų architektūrinių formų iki subtilios ramybės, tradicinių medžiagų, konstrukcijų ir statybos būdo panaudojimo šiuolaikiškam įvaizdžiui sukurti. Taip pat parodoje pristatomos intriguojančios ateities gyvenimo tendencijų paieškos. Tai pavyzdžiui buvusioje pramoninėje saloje įgyvendinti ekologiškas pastatas meno projektas. Čia pat pristatyti 7 šiauliečių architektų kūriniai – fotografijos, tapybos, skulptūros darbai, meninė vaizdo ir garso instaliacija. Parodos kuratorių pasakojimu tokia ekspozicija norėta parodyti kitokį architektūrų kūrybinį procesą – pristatyti architektus kaip menininkus. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Tuo tarpu galerijoje Laiptai galima pamatyti lietuvių dailės klasikų kūrinius. Čia atidaryta 16-20 amžiaus antros pusės menininkų darbai iš kolekcininko Edmundo Armoškos fondų. Beveik 30 eksponuojamų darbų Šiauliuose, o galbūt ir visoje šalyje, dar niekad nebuvo rodyti. Laiptų galerija tęsia tradiciją vidurvasarį surengti parodą iš kolekcininko Edmundo Armoškos fondo. Naujausioje parodoje rodomi 20 amžiaus antros pusės menininkų darbai. Tai Adomo Galdiko, Augustino Savicko, Rimo Bičiūno, Algio Skačkausko ir kitų žymių Lietuvos tapytojų kūriniai. Greta jų ir garsaus rusų menininko Majus Čiuchlencevo darbas. Galerijos direktoriai tikisi, kad šie 25 dailės klasikų kūriniai vasarą, kuomet mieste vyksta gerokai mažiau kultūrinių renginių, profesionalaus meno mėgėjams virs tikra atgaiva širdžiai. Kada yra vasara, didelė dalį žmonių vis dėlto traukia mūsų gamta. Ir ne uždaros erdvės, parodų salės, bet po gamtos vakarais vis vien ne visi žmonės išvažiuoja kažkur, keliauja. Ir tada gali atėję į galeriją rasti tikrą produktą. Kiekvienais metais ši iš kolekcininko fondų rengiama paroda vis kitokia. Tačiau Janinos Ališauskienės tikinimu kasmet joje stengiamasi pristatyti mažai kur rodytus arba iš vis neeksponuotus darbus. Neišimtis ir ši paroda. Negalima sakyti, kad čia eksponuojami darbai yra patys to autoriaus, vieno ar kito autoriaus, geriausi darbai. Bet kad jie čia Laiptų galerijoje ir Šiauliuose nerodyti ir nematyti, šitą galim užgarantuoti. Didelės dalies autorių ar galbūt net visų autorių, sakykime, nėra nei vienoj šiauliečių kolekcijoje. Ir netgi Aušros muziejaus dailės skyriui tikrai tų darbų nerasi. 20 amžiaus antros pusės lietuvių dailininkų paroda galerijoje Laiptai vyks iki Liepos 30 dienos. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek pirmadienio kultūros rubrikoje. Jau netrukus kriminalai, vėliau sporto naujienos ir orų prognozė. Dėkoju, kad esate drauge.
Bendrovė Šiaulių energija informuoja, kad šilumos tinklų planinių remontų metu laikinai nebus tiekiama šilumos energija šiems pastatams. Liepos 5 dieną nuo 8 iki 17 valandos. Dariaus ir Girėno, Gegužių, Grinkevičiaus, Krymo gatvėse, Gvazdikų take, Lieporių gatvėje, Saulės take ir Sevastopolio gatvėje. Savo automobilyje norite patikimos ir modernios dujų sistemos? Padės Bingas. Kompiuterinė diagnostika, įrangos montavimas ir remontas, dujų reguliavimas, kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visa tai rasite tik išvažiavę iš miesto, Bulių link. Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Šiaulių rajone 18 gimtadienį šventės jaunuolis ir nepilnametis jo draugas apvogė parduotuvę. Kad Pašvinių kaime individualiame name įvykdyta vagystė savininkė policijai pranešė ankstų sekmadienio rytą. Į vidų ilgą pirščiai pateko išdaužę stiklą, nors savininkė buvo namuose, į įsilaužimo negirdėjo. Moteris pasigėdo alkoholinių gėrimų, šokolado, bulvių traškučių, cigarečių ir ledų. Pasak savininkės nuostoliai siekė apie 1400 litų. Atvykę kinologai su šunimi greitai aptiko ilgą pirščių pėdsakus. Jie pareigūnus nuvedė į šalia esančią poilsiavietę. Viename namuke pareigūnai rado vogtus gėrimus ir maisto produktus. Policija sulaikė nusikaltimų įtarimus 18-metį ir 15-metį jo draugą. Jie kalties neneigė. 18-mečiui nustatytas lengvas girtumas, 15-metis buvo blaivus. Pirminiais duomenimis jaunuoliai su draugai šventė gimtadienį. Manoma, kad vaikinai parduotuvė vogti sumanė pritrūkė gėrimų ir užkandos. Už kontrabandinių cigarečių ir falsifikuotą alkoholio verslą nuteistas Mažeikių rajono gyventojas Darius Lukšas kreipėsi į Lietuvos apeliacinį teismą prašydamas jį išteisinti. Šiaulių apygardos teismas šių metų vasarį vyrą pripažino kaltu dėl dviejų nusikaltimų padarytų 2007 metų gegužę ir liepą. Teismas nustatė, kad gegužę automobiliu Renault Master Lukšas vežė daugiau kaip 100 tūkstančių litų vertės kontrabandinių cigarečių Prima ir beveik 1/3 tonos techninio etilo alkoholio skiedinio. Iš pasieniečių pasalos Lukšas sugebėjo pasprukti. Vėliau vyras neigė vairavęs automobilį, tvirtino visą dieną buvęs darbe, rietavo televizijoje. Tokią versiją patvirtino ir televizijos darbuotoja, kuri vėliau buvo nuteista už melagingus parodymus. Lukšas nuo pareigūnų paspruko ir 2007 metų Liepą. Nustatyta, kad tą kartą jis automobiliu vežė 40 tūkstančių pakelių cigarečių St. George Light. Už šias nusikalstamas veikas Lukšas buvo nuteistas 4 metams nelaisvės. Vyras nuosprendė apskundė Lietuvos apeliaciniam teismui. Skundė Lukšas nurodė, kad minimų nusikaltimų nepadarė, esą jie apkalbėjo pasieniečiai, su kuriais Lukšas buvo susipykęs. Be to pareigūnai esą netinkamai atliko iki teisminį tyrimą. Jis buvo vilkinamas, pareigūnai padarė įvairių pažeidimų. Bylą išnagrinėjęs Lietuvos apeliacinis teismas pirmos instancijos teismo sprendimo nepakeitė. Lukšo apeliacinis skundas atmestas. Šiaulių futbolininkai išvykoje lygiosiomis 0-0 sužaidė su antroje vietoje žengiančią Vilniaus Žalgirio ekipą. Prieš rungtynę šiauliečiams netrūko ryšto kovoti dėl pergalės, nes pelnyti 3 taškai būtų leidę šiek tiek sumažinti lyderio atotrūkį. Tačiau užsidegimą sumažino lietus. Visas rungtynės be perstojo pliaupęs lietus trukdė regzti atakas, kamuolys dažnai užstrigdavo permirkusios vėjos balose. Realiausias progas šiauliečiai sukūrė antrame kelinyje. Po kampinio Paulius Janušauskas pabandė permesti kamuolį virš vartininko, bet vartų sargas sužaidė patikimai. Netrukus dar vieną progą sukūrė Edvinas Jasaitis, bet jos smūgino baudos aikštelės linijos atrėmė gynėjai. Pasižymėti galėjo ir vilniečiai, bet patikimai žaidė Šarūnas Jurevičius. Po šių lygių šiauliečiai liko 4-oje vietoje. Nuo lyderio Panevėžio ekrano šiauliečiai atsilieka 15 taškų. Tuo tarpu pagrindiniai varžovai dėl 3-osios vietos Marijampolės Sūduva šiauliečius lenkia 8 taškais. Po šio turo čempionate skelbiama 3 savaičių pertrauka. Komandos stratego Sauliaus Širmelio teigimu komanda ilsėsis vos kelias dienas, po to futbolininkai vėl kips į darbą. Kiekvienas žmogus myli mūsų žemę.
ypač mūsų durpių mišinius sodui ir daržui. Rėkyva, mes padedame jums aukti. Nuo 1947-ųjų. Sinoptikai prognozuoja, kad šią savaitę vyraus lietingi orai. Ateinančią naktį oro temperatūra svyruos apie 12 laipsnių šilumos. Antradienį bus debesuota su pragiedruliais, daugelyje rajonų numatomas trumpalaikis lietus. Oras sušils iki 24 laipsnių. Vėjas vidutinio stiprumo šiaurės rytų krypčių.